Aš kviečiu gerbiamus tarybos narius rimtai pagalvoti, ar Molėtų rajono sveikatos centras yra tikrai tinkamas pavadinimas šiai reorganizuojamai savivaldybės įstaigai. Ar nevertėtų Molėtuose pradėti visos Lietuvos, būtume pradininkai, vadinti žodžius, kurie atitinka esmę. Vis parčiau į mūsų gyvenimą skverbėsi dirbtinis intelektas. Taigi paklauskime, ką sako apie sveikatą žodžio reikšmę dirbtinis intelektas. Žodis sveikata yra gan plačiai naudojamas ir turi keletą prasmių, kurios dažniausiai yra susijusios su gerų fizinės ir psichinės būklės lygių. Čia pateikiami pagrindiniai jo reikšmės aspektai. Fizinė sveikata – tai būklė, kai kūnas veikia gerai ir nėra jokių ligų ar sutrikimų. Fizinė sveikata gali būti išreikšta stiprumu, lankstumu, sveiku protu, kitomis fizinėmis formos charakteristimus. Psichinė sveikata – tai yra būklė, kai protas veikia gerai ir nėra jokių psichinių sutrikimų ar problemų. Tai apima emocinį stabilumą, sugebėjimą tvarkyti su stresu, pasitenkinimą gyvenimu ir gebėjimu susidoroti su sunkumais. Socialinė sveikata – tai yra būklė susijusi su asmeniniu ir tarp asmeniniu saveikavimu. Tai apima gebėjimą kurti ir palaikyti sveikus santykius su kitais žmonėmis. Dalyvavimą socialinėje veikloje ir integraciją į bendruomenę. Ir dvasinė sveikata. Nors ši sąvoka gali skirtis priklausomai nuo kultūros ar asmeninių įsitikimų, dvasinė sveikata dažniausiai apima vidinę ramybės, harmonijos, gyvenimo prasmės pojūčius. Taigi, Molėtų rajono sveikatos centras. Žmogus išgirdę šį pavadinimą pirmiausia pagalvotų, kad tame centre bus galima pasisemti sveikatos. Kad ten ras sporto veiklas, baseiną, sveiko maisto restoraną, įvairius sveikatingumo specialistus, kurie jam patarps, kaip išsaugoti sveikatą, sustiprinti imunitetą ir pagerinti emocinę būseną. Ir tuo pačiu sutrumpinti eilės į gydymo įstaigas, kas yra didžiulė problema, ir sutaupyti biudžetui milžiniškas lėšas. Bet jei sujungsime dvi gydymo įstaigas į vieną, tai tos įstaigos ir toliau teiks gydymo paslaugas. Tai siūlyčiau rimtai pagalvoti ir pavadinti Molėtų naująją gydymo įstaigą Molėtų rajono gydomosios medicinos centru arba tiesiog Molėtų rajono medicinos centru. Pagal PSO pasaulinės sveikatos organizacijos rekomendacijas ir tyrimus nuo medikų priklauso 10% mūsų sveikatos. Net 50% priklauso nuo žmonių gyvenimo būdo. Tai jeigu mes atiduosime sveikatos pavadinimą gydymo įstaigai, tai iš tikrųjų suformuosim blogą tokį precedentą, kad žmonės įsivaizduos, kad sveikata tai yra gydymas. Ir iš tikrųjų, aš net girdėjau iš vicemerės, kad čia buvo pasirinktas tas pavadinimas darbuotojų sutikimu, tai man buvo labai keista, kada medikai, gydytojai, daktarai nenorėjo nei medicinos, nei gydymo žodžio tame dalyke. Tai siūlyčiau palaikyti sveikatą ir pavadinti gydymo įstaigą gydymo įstaigą. Ačiū.